vakaras tiems, kuriuos mačiau, ir labas vakaras, kurių dar nemačiau. Smagu, kad jūs radote laiko tokią gražią saulėtą dieną ir atėjote čia pabūti kartu su Vijūno šokėjais. Turbūt turėčiau šiek tiek apie juos papasakoti. Ruošiausi kalbėti kaip ir daug, nes yra ką pasakyti. Rašiau, tiek daug lapų. Ir pirmiausiai turbūt turėčiau pasakyti, kad Vijūno vardą šokėjai gavo 1999 metais parodė programą Supyniau pynimą. Kas atsimena nuos laikus, norint gauti vardą, reikėjo būtinai paruošti koncertą. Ir tame koncerte dalyvavo labai daug šokėjų. Pradedant 5 metų vaikais ir baigiant suaugusiais. Nuo to momento jie gavo Vijūnėlio ir Vijūno vardus. Po 5 metų Vijūnas paruošė dar vieną programą, kuri vadinasi Gyvenimas supuoklėse. Dar po 5 metų paruošė programą Gyvenimas po žydinčių gyvybės medžiu. Ir šiandieną dar po 5 metų jūs matysite mūsų koncertą, kuris vadinasi Šokis kaip gyvenimas. Užaugo kartos, yra kas šoko net visose programuose. Galiu pasidžiaugti, kad šiame koncerte šoka tie, yra tokių žmonių, kurie pradėjo šokti kartu su manim, kai aš atėjau dirbti čia. Ir kas įdomiausiai, po to šoko vaikai jų, dabar net ir anūkai. Ir šokdami nuo 5 metų šiame kolektyve taip pat užaugo ir mano pačios vaikai. Ruošdami parodą šokėjai surado senų laikraščių iškarpas su savo nuotraukomis. Ir vakar aš mačiau jų veidus, šypsenas ir akis. Svarbiausiai akis, kuriuose mačiau nuostabas, susijaudinimą ir klausimus, kadangi čia buvo, kur čia mes tiek visur. Pasirodo, iš tiesų dalyvauta labai labai daug kur. Ir atrodo, galėčiau pasakot ir vėl pasakot. Man atrodo, visi žinot, kad Vijūnas dalyvavo visose dainų šventėse nuo 1990 metų. Nors tada dar jie ir nesivadino Vijūno ar Vijūnėlio vardu. Jie dalyvauja įvairiose konkursuose, šventėse, festivaliuose. Na ir aišku, šokame daug ir užsienyje. Pabuvojame Austrijoje, Bulgarijoje, Vengrijoje, Makedonijoje, Graikijoje, Italijoje, Kroatijoje, Juodkalnijoje, pasaulinėme festivalyje Sivo Olandijoje. O dabar mūsų labai laukia Argentinoje. Paskutinė dainų šventėje Vijūnas susidraugavo su lietuviais iš Argentinos. Taigi dabar planuojama jau kelionė ten. Na ir žinoma, Vijūnas šoka visoje Lietuvoje. Turi labai daug draugų. 10 metų šokėjų kolektyvas yra pasaulio šokių
federacijos narys. Šiandien dėka kultūros centro dailininkės Onutės ir šokėjų Vijūnas turi savo kolektyvo vėliavą. Štai matote, kokia jį graži. Derinam spalvas pagal mūsų miesto herbą. Na, pirmoje programoje supyniau pynimą. Pabandytas buvo toks variantas įdomų šokio. Kada šoko vyresnieji su mažaisiais vaikiukais. Ir kas įdomiausiai, tas šokis visiems labai patiko. Todėl šiandien mes pabandysime jį ir parodyti. Šokėjukai 4,5-5 metų vaikai ir galvoju, kaip čia juos reikės pradėti mokinti šokti. Aš bandžiau juos mokinti, jie mane bandė mokinti. Puikiai atsimenu tuos pirmuosius šokėjus. Roką, Liną, Akvilę, Andrių, Ainą, Giedrę. Ir atvažiavusi vienas iki komisiją patikrinti, kaipgi mes šokame, kai pamatė tuos mano žirnius, iš karto sako, kaip mes jų norime. Pas mus Trakuose didelį šventį, labai norim tų mažylių vaikų. Ir žinoma, jie ten pašoko. Ir jie pašoko šokį, opa-pa. Taigi, šiandieną tą šokį pašoks. Esami ir būsimi Vijūnėlio šokėjai ir mokėjai. Taigi, aš kviečiu juos į sceną. Ateikit, vaikučiai. Ir dabar dar ratuką uždarykim, pažiūrėkit į ratelį. Davidukai, atgal, baigiu.
Kaip matot, pas mus vyrų yra daugiau. Mergaitė susirgo, bet mes labai džiaugiamės. Problema, žinokit, Vijūnė. Ir kas gaunasi? Ir ką pastebėjau jau ne vienoje kartoje? Nagi, šoka kaip ir šoka, ateinu į repeticijas, stovi pas mane kokių 14 vaikinų ir 3 merginos. Na ir galvoju, ką čia man dabar reiks su jais daryti. Merginas paleidžiu namo ir dirbu tik su vyrais. Atvažiuoja komisija tikrinti ir sako, vadovė, bet jūsų vaikinai šoka geriau nei merginos. Sakau, na taip, todėl kad merginos repeticijų nelanko. O praėjo kiek metų, atsirado dar kitokios problemos. Atėjo meilė. Ir tik ji pasirodė, mano merginos meta šokius. Vaikinai lieka šokti, o merginom širdyje pavasaris. Jokių šokių nebereikia. Ir vėl pačia sienė tik su vaikinais likusi. Na taigi, kaip matot, ir čia vyrų daugiau. O papa. Kad nei viena šventė Elektrėnuose turbūt nepraėjo be šokio viželės, be rolenderio ar aneliukės polkos, be stebuklingų obolėlių ar Petkevičiaus polkos. Ir kada ruošiami koncertai ir aš sakau tų šokių pavadinimus, tai kultūros centro režisierė sako, jau tą šokį žinau, labai gerai, jisai tiks. Taigi, norėčiau jums pristatyti
dar vieną žinomą šokį, kurį rodėme miesto 50-mečio proga. Aikštėje šoko daug vaikų, o dabar pašoks 8 poros antrokėlių, vijūnėlio šokėjų. Taigi kviečiame į sceną. Prašom, vaikučiai. Visada. Tai muzika netinka, tai nesmagi. Ir žinot, kiek žmonių tik nuomonė, galų gale aptikau vieną tokią muziką, kuri man labai patiko. Ir galvoju, visai nesvarbu, kad tai valsas. Ir pabandėme tiesiog sukurti, remiantis tą medžiagą, šokį. Ir mums pavyko. Nuvažiavę į konkursą pora už poros, mes nelaimėjom pirmos vietos, ne. Mes Respublikoje laimėjom 2 vietą, tačiau už šokį Merininkas kolektyvas gavo diplomą už gražiausiai ir išraiškingiausiai pašoktą šokį. Na ir prasidėjo. Skambina vadovai iš įvairių miestų. Vadovė, būkit gera, atvažiuokit, sustatykit mums jūsų Melnyką. Ir praėjus kiek laikui, kuriam laikui, iš Vilniaus choreografijos skyriaus taip pat, sako, vadovė, reikėtų šokį aprašyti, reikėtų jį duoti pardavimui, žinot, o taigi pinigai, kai jį parduodi.
O aš sakau, tai kągi jį parduoti, kad jau ir tai beveik visa Lietuva iššoka ir man visai negaila. Taigi, jūsų akiai ir širdžiai Melnikas. Kad žmonėms nenusibostų vien šokiai, šokiai, na taip jau padainuoja, ne? Taip jau gražu. Prašom. Oh,
vilniečius pakviesti, nes vis dėlto čia jums šventė ir norėtume juos visus pasveikinti. Sako, negali, bet gal vis dėlto nors keliese gali, nors dalis. Žinot, čia mus tie pristatė, žinia, kad mesgi šito krašto visokių senienų rinkėjai ir puoselėtojai, tai jau čia niekam nepaslaptis. Ir nuo senų senovės visi žmonės vis svajojo, tikėjo sugauti su laimės paukščiai, visi norėjo būti laimingi. O paskui, kad gyvenimas paskaičiuoja vienus metelius, antrus, trečius ir visų grūvų, atsigrįžti ir supransi, nugi buvai laimingas, kiek tos laimės buvo. Taigi ir jūs, vijūniečiai, kad atsigrįžtat, tai tikrai turit gyvom pasdžiaugti. Šitiek vadovė išvardino festų visokių jūs aplankį. Ir Rusienė, ir Lietuvoj, šitiek dainų šventių, susitikimų, koncertų. Mesgi labai džiaugiamės. Jūsgi prosta ne elektrėnų žiburėje, ne liepsna. Katra papyra į daugybį žiežirų už visų šiandieną. Jūs vis žiežirbuotut ir žiežirbuotut. Ir būkit žinia sveiki, drūci, energingi, turėkit tų aistrų šaukimui. O jau mes tų visokių paslaptėlių prisrankioji, tai žinom, kad kokią mėnulį užtekėjus, kokių žolalai nuskins, kur kokių vagelai parins riešutėlį ir dar kokių išalcinių vandenėlių užmaišyks. Tai mes žinokit, pasistengim, ba mes jūs labai mylim ir uvažuojam. Tai pamaišėm, pakepėm, dar taip pazurzėjom, pamurmėjom ir jum atnešėm prinaskų, tai jūs paragaukit ir mes tikimės, kad gegužio visos paslaptys ir gyvybės įvai suplauks tiesiai ir jūs. Būkit sveiki ir gyvi. Ir jis buvo visai šviežiai sukurtas. Ir pagalvojau, kad aš jau noriu. Kad šokti tą šokį reikėjo tam tikrų įrankių. Ir mūsų šokėjas Saulius laisvalaikiu tuos 12 įrankių ir padarė.
Ir kai mes jau pradėjom jį šokti koncertuose, festivaliuose, mano geras draugas, kolega, ringio vadovas Raimundas Morkūnas sako: Pačiasienė, ką tu darysi, jeigu jau dabar turi susistačius beveik visą dainų šventės repertuarą? Iš kur tu žinai, kad va tas ir tas šokis bus repertuare? Tai aš sakau, kad nežinau. Ir iki šiol nežinau, ar to šokius Vijūnas padiktavo kažkam jausi, ar mes labai gražiai atrodėm ir įtraukė į repertuarą ir šoko visą Lietuvą. Bet jau taip yra. Norėčiau pristatyti jums Muštokinę. Pasirodykit,
mūsų mažosios šokėjos, truputėlį išlyskit, lukutė, ateikit mergytės, pasirodykit drąsiai, dar išlyskit. Štai pažiūrėkit, kokios jos gražios. Šį šokį mergytės šoks pirmą kartą. Šokis yra įtrauktas į 2020 metų moksleivių dainų šventės repertuarą. Šokis vadinasi Gaspadinė. Šokis Linkis respublikinėme konkurse Pora už poros susilaukė daug pagyrų ir aplodismentų ir laimėta antra vieta. Bet ėmėm ir sulaukėm salės scenos renovacijos. Ir ką jūs manot? Taigi čia ne tik su klumpėm, su bateliais neįmanoma šokti. Slidu kaip čiuožykloje. Koncertas ir griūnam. Na, galvoju, būsiu ne aš, jeigu aš tų
grindų nenušoksiu. Ir šveitėm, šlifavom, ypač prieš programą gyvenimas po žydinčių medžių, man atrodo, pats intensyviausias buvo šlifavimas. Ir ateina į repeticiją mano šokėja viena Eglė. Ir dabar šoka šitam koncerte, taip gražiai pasipuošusi, sako, man vadovė dar renginys mokykloje. Tai gerai, sakau, viskas tvarkoj, peršokam, bėgsi. Tik prašoko, apsisuku, žiūriu, jinai su ta gražia suknelė ant grindų, grindis šlifuoja. Sakau, Eglutė, ką tu darai? Jinai sakė, neįsiu tiek to. Geriau, sako, grindis pašlifuosiu. Matot, kokiu yra šokėjų. O šį kolektyvą norėčiau pristatyti taip įdomiai, kadangi jis jungtinis. Jie važinėjo repeticijas iš Kauno, kai kas atvažiavo ir iš užsienio. Ir kas įdomiausiai, ten šoka tie, kurie atėjo pas mane 5 metų vaikai. Ir per repeticiją šitas ruošiantis koncertui mes kai ką prisiminėm. Jūratė prisiminė, kaip klupėjo per krikštynas ant žirnių. Taip pat aš prisiminiau, kaip jie man dėkojo už įvestą baltų pėdkelnių ir raudonų lūpdažių madą. Bet svarbiausia, jie žinot, ką įsiminė. Ogi pasirodo, kad norint apsisukti, reikia susiglausti. Nes vadovė sakydavo, nebijokit, prisiglauskit, nuo to vaikų neatsiranda. Ir šitą pasirodo, jie atsimena. Na va, tai smagu, kad šokėjai taip visko daug atsimena. Prieš 4 metus pasaulinėme festivalyje Olandijoje turėjome atidarimo koncertą, kurį transliavo tiesiogiai televizija. Ir buvo paruošta programa, turėjom suspėti, aišku, viską parodyti minutę į minutę. Ir mano šokėjai baigė programą tokiom susižavėjimo didelėm akim ateina pas mane, kadangi jie stovėjo už kulisų ir sako, vadovė, mums plojo visą salę, 2000 žmonių atsistoja. Ir aš pagalvojau, jie to verti. Taigi, vienas šokis iš tos programos, iš klumpių programos, klumpa kojas. Thank you.
O iš tiesų, tai aš labai džiaugiuosi, kadangi mūsų šitame gražiame vakare turime garbių svečių. Į sceną norėčiau pakviesti gerbiamą mūsų savivaldybės merą Kęstutį Vaitukaitį, Ramutę Streveikienę ir žinoma mūsų kultūros centro meno vadovę Nijolę. Labas vakaras, jūs čia sakėt repetavot, mes tai nerepetavė, tai nebus čia paprasta. Iš tiesų, norisi, kada susitinki, kažką pasakyti tokio prasmingo, bet aš manau, kad linksmas dalykas geriau nei prasmingas. Jis ir linksmas gali būti prasmingas. Tai galvojau, žiūrėjau į pavadinimą Vijūnas, tai lyg ir žuvis, man atrodo, aš ne žvejys, bet va, įsivaizduoju, tai čia iš vis gerai, tai aš dabar galvoju, kaip čia su kuo palyginti. Tai jūsgi visas kolektyvas, tai kaip tos auksinės žuvelės, plaukiančios po skaidrų vandenį ir linksminančios kitus. Bet vis tiek kažkaip kažko tai trūksta. Nu, žuveliai plaukia prūdę, bet kad žuvelės paveikytų reikia lydekos. Tai lydeką aš manau čia prieš mus stovi. Iš tikrųjų, nuo širdžiai dėkojom ir vieną priekaištą turiu, Angelė, jūs vis sakyt, jie. Aš nežinau, kaip šiandien kolektyvų jaustis, kai jūs sakot jie. Aš manau, kad jie be jūsų, tai ten tikrai yra, nu, jūs ir jie, tai yra mes. Tai aš manau, kad jie dar jums papriekaištavo. Bet vis tiek, kada kalbu nuo širdžiai, džiaugiamės viso kolektyvo pasiekimais, aišku, bet tos lydekos, tos žuvelės plaukiotų, nu, galbūt kitaip. Tai nuo širdžiai sveikinam. Dabar pradedam nuo ko čia pradedam? Tai pirmiausiai turbūt pradėsime nuo Elektrėnų savivaldybės mero padėkos. Tautinių šokių kolektyvo Vijūnas 20-mečio proga padėka vadovei Angelei Pačesienei už aktyvę kultūrinę veiklą, šokio populiarinimą, kultūros tradicijų puoselėjimą. Dabar dar čia tik tai padėka irgi vadovai, bet kolektyvų irgi. Aš manau, kad jums nesukliudys 400 eurų, reiškia, toks kuponas, išvažiuoti kolektyvų į žvejoti, gerai? Kad žvejyboje būtų ką veikti, reiškia, užkasate, arba šiandien, arba rytoj čia jūs. Prie mero padėkos taip pat noriu paskelbti, kad Lietuvos nacionalinis kultūros centras mėgėjų meno kolektyvui Vijūnas yra suteikęs pirmąją kategoriją. Lietuvos nacionalinis kultūros centras dėkoja Elektrėnų kultūros centro liaudiškų šokių kolektyvo Vijūnas 20 metų sukakties proga Angelei Pačesienei už ilgametę ir nuoširdžią veiklą, kūrybingumą ir išradingumą tvirtinant kolektyvo tradicijas, už tautinio šokio puoselėjimą ir populiarinimą. Pasirašo direktorius Saulius Klausa. Lietuvos nacionalinio kultūros centro, tiksliau sveikinimas Elektrėnų kultūros centro liaudiškų šokio kolektyvui Vijūnas ir jo vadovei Angelei Pačesienei 20 metų sukakties proga. Su meile ir pagarba sveikiname šios gražios sukakties proga.
Džiaugiamės ir didžiuojamės jūsų meninės veiklos originalumu, profesiniu meistriškumu ir pagarba tautinės kultūros tradicijoms. Tegul šventinė nuotaika pripildo jūsų širdis šviesos, džiaugsmo ir žmogiškos šilumos. Telydi jūs tarpusavio darna, puikios idėjos ir prasmingi darbai. Direktorius Saulius Liausa. Mėla Angelė, po visų šitų gražių sveikinimų aš tik tai noriu trumpai pasakyti. Jūs esat mūsų kultūros centro pasididžiavimas ir pavyzdys daugeliui kolektyvų. Aš noriu jums palinkėti tik tai ir toliau garsinti Elektrėnus ne tik Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje. Sėkmės jums, stiprybės, sveikatos ir didelių arenų. Ačiū Angelė ir ačiū visam kolektyvui, jie pasislėpė tą klausimą. Dar laukia koncertas. Labai labai ačiū už tie gražių žodžių, už tokius gražius palinkėjimus. Aš tikiuosi, kad jūs neišeisite ir išbūsite iki koncerto pabaigos, kadangi ten pabaigoje laukia šioks toks surprizas. O dabar turėčiau pristatyti jaunas, gražias, nerimstančias merginas. Nežinau, kiek reikėjo mano pagalbos. Joms gal labai nedaug. Viską darė pačios. Nes labai labai norėjo šokti. Būtent šitame koncerte. Ir jos pašoks šokį 2018 metų dainų šventės vardan tos Sukis mano kėdelį. Thank you.
repertuare ne tik moterų, bet ir vyrų šokiai. Ir aš galiu patvirauti, kai vykstame kur nors koncertuoti ar į festivalį, būtinai tą šokį įrašau į repertuarą, kad jį šoksime. O kodėl? Ogi todėl, kad kaip gražu, kai šoka šitiek vyrų. Pažiūrėkime. Strielčius. Tiesa, kai šokom Makedonijoje ant plytelių,
Tadas labai stipriai kryptelėjo koją, paskui tą koją gydė ilgai, bet nieko. Šokis senamiesčio polka. Šitą šokį, ar ne? Tai va, reikia man pagalvoti. O dabar norėčiau pristatyti šokį, kuris ir vadinasi Vijūnas. Šis šokis buvo specialiai sukurtas jau šviesios atminties choreografo Stanislovo Vaitkevičiaus 2012 metais. Ir pavadintas, žinoma, Vijūnu. Taigi, jūsų akiai, Vijūnas. Thank you.
O dabar į sceną norėčiau pakviesti chorą Komoto. Prašom. Jie sakė, mums padainuos gražių dainų. Mes labai mylime, kaip jie dainuoja. Mums labai gražu, turbūt jų dainos, kaip jiems gražu mūsų šokiai. Thank you.
labai nedaug, tik porą šokių. Ir tą šokį, kurį išvysite dabar, jo atsiradimo istorija tokia, kad ieškojau naujo šokio kolektyvui. Ir radau, bet neturėjau nei muzikos, nei šokio brėžinių. Ir kreipiausi į Klaipėdos universitetą choreografijos katedrą pas profesorių Vidmantą Mačiulskį, kadangi tai yra jo šokis. Jis atsiuntė man ir įrašą muzikinį, ir brėžinius, ir aš jam pažadėjau, kai Vijūnas jį išmoks ir pašoks tikrai labai gražiai, aš jį nufilmuosiu ir įrašą atsiųsiu profesoriui. Ir kovo 11 dieną buvome pakviesti šokti Klaipėdos muzikiniam teatre koncerte Gintaro laše Mano Lietuva. Vijūnas to šokio nešoko, ne. Tiesiog tame koncerte buvo pats profesorius ir pasibaigus koncertui jisai priėjo prie Vijūno šokėjų ir juos tie gyrė. Ir sakė, jau su duktine polka jūs tikrai, tikrai susitvarkysite. Ir pažadėjo Vijūnui sukurti naują šokį, kurio mes dar laukiame. O dabar noriu pakviesti pasižiūrėti duktinę polką.
jau visai į pabaigą. Beliko sušokti paskutinį šokį. O paskutinis šokis vadinasi Subatos vakare. Šį šokį parinkau taip pat neatsitiktinai. Taip pat vienas iš tokių naujesnių sukurtų šokių. Šoka ansamblis Sietuva, buvo dainų šventės repertuare ansamblių vakare. Ir paėmiau aš kolektyvai, sustačiau tą šokį ir pasakiau, kad po savaitės tik šokti konkurse. Ir tik žiūriu, jo akis didelės darosi. Bet nieko, susitvarkė, kadangi norėjo gražiai atrodyti. Taigi, Subatos vakare. Yra geras labai kolektyvas, nuostabus kolektyvas. Mes su Vijūnu draugaujam labai senai, esam puikiai pažįstami, daug labai praeita festivalių ir pas Vijūną. Vijūnas pas mus buvęs Balvieriškį, Prienuose, labai geri santykiai. Na ir Vijūnas ir aukso paukštės laimėtojas, ir vadovė nuostabi, ir šokėjai puikus. Linkiu Vijūnui aš geros ploties, naujų gerų šokių, smagių šokių, geros nuotaikos, na ir žinoma, kas liečia šokėjus, geros sveikatos, o vadoviai geros kūrybinės sėkmės. Pražydo, pasklido žiedai ant laukų,
Vijūno eilė pirmutinė. Vijūnas tai gera kompanija, linksmos repeticijos, nenutylančios kalbos ir visa kas geriausia. Aš pakrikštytas visateisis Vijūno šokėjas. Martynas. Rimantas. Lasta. Rankas prisiekiu. Čia. Iš širdies dabar jau. Prisiekiu. Pirma, neturėti jokio kito panašaus į mūsiškį kolektyvo, nes panašaus tiesiog nėra. Neturėti jokio kito panašaus kolektyvo, nes kito tokio nėra. Panašaus. Nėra. Jūs klausite mane apie ką, ką galėčiau pasakyti apie Vijūną. Viską tik tai tais, kas yra gerai. Su Vijūnu mes draugaujam jau labai seniai. Tai vienas iš ryškiausių Lietuvos kolektyvų. Visada dalyvauja mūsų festivalyje, darykim vartelius ir palaikom. Ir mes dalyvaujam Vijūno organizuotuose festivaliuose. Ir palaikom labai glaudžius ryšius. Tai Vijūnui noriu palinkėti kuo didžiausias sėkmės. Šokis tai sielos veidrodis, šokis tai sveikata, šokis tai gyvenimas. Tai šokit, gyvenkit, žydėkit, mylėkite tautinį šokį ir jums kuo didžiausias sėkmės. O mielai vadovei Angelei, kantrybės, taip pat sveikatos, ir kūrybinės sėkmės. Man tai geras laiko praleidimas, gera kompanija, ne vieno abstinento, kas puikiausia. Na ir viskas turbūt kol kas.
gyvenimas, džiaugsmas ir meilė. Vijūnas yra vienas iš geriausių mūsų draugų. Ir su Angelė mes esam pačios puikiausios bičiulės. Tai puikų žmonės, puiki kompanija ir visada smagu pas juos atvažiuoti, visada mes jų laukiam pas save. Tai kolektyvas, kuris bendrauja ne tik tai šokių salėje, jie, kiek aš žinau, keliauja visur kitur ir laiveliais plaukia ir kartu šašlykus kepa ir važiuoja į Gruziją. Tai norėtųsi kada nors mums kartu išvažiuoti kokią kelionę. Ir linkiu Vijūnui kuo geriausios sėkmės, kuo geriausių kelionių, nuostabių akimirkų ir manau, kad mes susitiksim dar ne vieną kartą. Vijūnui 20 metų. Nežinau, tai daug ar mažai. Žmogui 20 metų tai yra pati jaunystė, pats tas smarkumas, pats tas gražumas. Tai kolektyvui 20 metų tai turbūt irgi yra branda, kada jau kolektyvas susiformavęs, kada kolektyvas turi savo repertuarą, kada kolektyvas jau turi savo draugus ir kolektyvas turi savo žiūrovą. Aš džiaugiuos, kad turiu pažįstamus iš šio kolektyvų vadovę ir pažįstamus ir susitinkam mes įvairiuose festivalius Lietuvoj ir aš žinau, kad šitas kolektyvas ir mes ir jie dalyvauja dainų šventėse. Nepaprastai gražus reginys ir smagu, kad mes ten visi galim suvažiuoti ir pasidžiaugti švente, pasidžiaugti šokiu ir pabūti visi kartu. Aš noriu palinkėti labai labai gražių metų ateinančių. Tai nieko nereiškia 20 metų, tai dar daug, daug metų į priekį. Nes aš žinau, kad šokantis žmogus yra gyvenantis, tai yra gyvas žmogus, tai turintis savo, na, tokią gyvastį ir turintis saviraišką. Tai vat aš noriu palinkėti, kad jūs būtumėte tokie gyvi, jūs turėtumėte savo žiūrovą, jūs turėtumėte savo repertuarą ir dovanotumėte pačius gražiausius ir nuostabiausius akimirkas žiūrovams, kurie susirenka jūsų koncertus. Laiminga jums! Man Vijūnas yra geras laiko praleidimas geroj kompanijai. Ir kaip Saulius sakė, svarbiausia, kad nėra nei vieno abstinento. Vijūnas tai yra Elektrėnų krašto inteligentų susibūrimas, kur mes vienas kitą palaikom, mylim, bendraujam, draugaujam, vienas kitų didžiuojamės savo sėkmėm ir nesėkmėm, gerai praleidžiam kartu laiką,
ir kartu švenčiam šventes ir vienas kitą laikome kaip šeimos dalelę. Už nesėkmės mes būna retai, kada vienas kitą palaikom. Labai greitai mėgstam apšaukti. A ne? Nu, pagaliau sulaukit ir jūs tokio gražaus įvilėjos. Aš kažkas tik dėjau, kaip sako, paauglystė, padarė iki brandos amžiaus. Žinokit, taip, ko jam linkiu, tai kad jūsų kolektyvas išliktų toks pas draugiškas, kuris buvo. Nes tikrai jūs esat kaip, kaip sako, kaip laka kabina širdis. Ir visiems linkiu, linkiu, ko geriausia, jūs atmylimu, būkit pasveikyti. Vijūnas – tai gyvenimas. Ir pirmiausiai – tai žmonės. Ir esu dėkinga, kad gyvenimas mane su jais supažindino. Vieniems dėkinga už pagalbą, antriems už patirtį, tretiems už pamoką. Ir daugumai iš jūsų esu dėkinga tiesiog už tai, kad esate šalia. Palinkėti norėčiau, kad būdami kartu brangintumėt ir mylėtumėt tai, ką sukūrėme vakar. Ir kartu kurkime tai, ką norim jausti ir matyti rytoj. O tam reikia tik tarpusavio supratimo, sveikatos ir žinoma meilės. To visiems mums linkiu. Šokėjus, kad dar kartą jumis visi pasigėrėtų ir galbūt bus norinčių dar pasveikinti. O aš tiesiog noriu perduoti linkėjimus nuo tų ir sveikinimus, kurių šiandieną nėra, kurie išvykę į užsienį. Taigi sveikinimus siunčia Sandra Kosilaitė, Skaistė ir Vygantas Karnuševičiai, Akvilė Pačiasaitė, kuri tikisi, kad sekantį koncertą šoks su savo Ramūnų partneriu ir Linu. Taip pat sveikinimus gavau didelius iš argentiniečių, tų šokėjų, kurie taip pat Vijūną sveikina. Taigi, prieš jūs beveik visas, kadangi daugelį vaikučių jau išvyko. Taip, Damyra, bėk, bėk, žinoma, pasirodyk dar kartą. Tai vat, pasižiūrėkit, mūsų daug. Paplokit jie, tikrai jie to verti. Tikrai nesitiki, kad jau praėjo 35 metai, kai šituose Elektrėnų kultūros rūmuose iš jūsų nuskambėjo polika. Nesitiki, kad prieš 35 metus čia scenoje yra žmonių, tikiuosi, ir salėje yra žmonių, kurie jūsų dėka žengė pirmuosius šokio žingsnelius, pamilo tautinį šokį. Vijūnas, jūsų trečias vaikas, kuris sulaukė pilnametystės. Mėla vadovė, jūsų dėka šokis mūsų gyvenime tapo neatsiejama dalis.
mes tuo džiaugiamės ir tuo džiaugsmu dalinamės su kitais. Šiandien mes tariame jums ačiū už puikias šventes, už šokio pamokas, festivalius, gerą nuotaiką. Didelis jums ačiū, kad esame kartu. Gerbiamas mere, elektriniškiai, mėly, šiandieną mes kaiminai, Kaišiadorių rajono savivaldybės savininkės šokėjai, atvykome pasidžiaugti ir pasveikinti savo gerus bičiulius su gražiu jubiliejum 20 metų. Iš tikrųjų tai yra labai puikus kolektyvas, draugiškas, labai nuostabiai šiandieną mes pasižiūrėjome su tą koncertą, tikrai. O ypač man, kai medžiotų net kraujas užvyrė, kai šoko strėlčių, jėga vyrai, labai gražu ir labai su tokiu gražiu pavydu žiūrim, kad jūsų Elektrėnų savivaldybės jaunimas mėgsta šokį ir karta veja kartą ir tai didžiulis Angelės nuopelnas. Iš tikrųjų labai puikų žmogų jūs turit, nes tai yra siela šokio ir iš tikrųjų toks puikus kolektyvas tik Angelės dėka yra. Ir tas jaunimas, kuris ateis šokti, tai yra didžiulė pamaina, kuri iš tikrųjų, na, kaip mes neturim tokios pamainos. O šiandieną yra dvigubas jubiliejus. Angelės yra 35 metai to kūrybinio darbo, kai jinai vadovė, kai jinai moko šokti įvairiuose ir mūsų rajone yra dirbus. Tai mes, Angelė, tave sveikinam su šito gražiu jubiliejum, sveikinam dar kartą šokėjus visus ir norėčiau perskaityti sveikinimą mūsų savingiečių, paprašysiu palaikyti. Jeigu džiaugtis, tai nejaust, kad stinga nors lašelio sielų ir širdį. Jeigu šokti, tai smagiai ritmingai, nepailsti šokio sukūrį, uždegantis, nenuilstantis, mėly vijuniečiai ir vadovė Angelė. Žiūrinti jūs šokančius, širdis džiaugiasi, kasdieniniai rūpešiai atsitraukia. Taip ir toliau, džiuginkite save ir kitus, ne tik šiandieną, švesdami savo kūrybinio darbo jubiliejų. Likimo draugai ir bendražygiai savingiečiai. O dabar norėtume įteikti dovanas, kadangi, žinot, ministras, kuris draudžia nesveiką maistą dovanoti, tai grybai mes tik sveiką maistą dovanojam, grybus ir kukurūzų sultis kolektyvui, o Angelė asmeninė dovana.
Ačiū. Ačiū Stavridiečiams. Jūs šventėj, jūs sveikinkit, ne mane. Jie šoko, jie dirba.